Sveiki gyvi, mes įsitaisėme Utenos Juventus salėje ir prie manęs yra gerbiamas Žygimantas Skučas. Jau. Aš esu Mantas Bartuševičius ir šiandieną su maestru mes sužaisime tiesą drąsą. Jo. Esi kada nors lošęs? Esu, bet ten daugiau su buteliu. Tai ten tiesiog, ten visą laiką drąsą yra. Pirmas klausimas, ar norėtum su manim labiau tiesą drąsą ar butelį sužaisti? Tu man, beje, žinok, žiauriai panašus į Macijauską. Jo, čia kaip 10 žmogus, taip sako gal. Bet jeigu jisai sirgtų? Kuom? Pagalvoj, kuom? Nežinau, bet kažkokia labai sunkiai. Ne, jokauj. Nu, gerai, jo. Tas, įvardink nemėgstamiausią LKL krepšininką ir trenerį. Tai drąsą da, galiu pasiimti. Gerai. Gerai. Aha. Kokia? Drąsa yra nusi... O, nu. Žodžiu, nudepiliuoti oponento parinktą vietą. Nu, nusidepiliuoti oponento parinktą vietą. Taip, bet aš parenku tau vietą, supranti, ne? Tai ko tu čia dabar? Aš galvau, kad tau. Labai gerai, labai gerai. Nu, gerai. Gerai, žiūrėk, aš tau depiliuosiu koją. Gerai, tai man dabar dėt ant stalo? Jo, dėk ant stalo. Čia greita tauga paskarnė? Su. Sivadinai, rankos drama. Ne, gerai. Žiūrėk, šitą aš iš karto čia prikliuosiu, šito nereikės. O su šitu. Aš žinok, šiandien važiuodamas į filmavimą, mažiausiai ką galvau, tai kad tau koja glostis. Dabar gal visai malonu, žinai. Šiaip, nešaltas rankas mano. Geriau? Geriau. Gerai. Paskui turės patrydį. Davai, gerai. Pasiruošęs? Pala, nuo šito pradedam gerai. Ne, gal nuo to, iš karto didelio. Ne, iš karto nuo mažiuko, kad apšiltum, gerai? Aš kai suskaičiuosiu iki 3, gerai? Čia daugiau liko vaško, nu. Gerai, palai, trins, gerai. Tu šiaip pirkai? Ir reikia šildyti vašką, supranti, kad jisai prilip. Nesakau, kad aš žinau, kaip reikia depiliuoti, bet... Va, viens, du, trys. Bet daug! Na, jisai, jeigu nori, gali pasilikti. Ne, tu tada pasilik, tau bus kaip... Bus gerai, kaip... Bus vaikam. Jo, vaik. Vaikam. Nepatikės vaikai, kad čia skurčio plaukai. Parduot galėsi. Gerai. Didžiausia honoraro ženkartinį darbo dydis. Koks yra tavo didžiausias honoraras už vienkartinį darbą? Ir kokį darbą? Okay. Ai, kokį darbą reikia įvardinti, ne? Tai gal ten, žinai, visai nesusiję gal su... Aš tai galiu atsakyti. Aš dariau stand-upą. Tuo metu dar buvo litas, tai čia buvo labai daug. Siemens arenai dariau. Aš arenoje esu pasirodęs. Esi kada nors Siemens arenai pasirodęs, ne, kaip laimėtojas. Jo. Aš kaip laimėtojas išėjau. Tai ir gavau 2200 litų. Tai tu pasakyk, čia daug ar mažai. Nu, kaip už vieną naktį daug. Nu. Gerai, vienas vakaras. Čia yra daugiausiai, kiek aš esu gavęs už 10 minučių. 10 minučių? Taip. Kokioje komandoje per savo karjerą uždirbai daugiausiai? Kokie tai buvo pinigai? Tai dabar jau tie visi basketinius, kur jau ten galvoja, kad žino, kiek gauna krepšininkai, tai iš tikrųjų jis žinojasi. Nu, būk atviras iki galo. Jo, tai buvo antras sezonas Lietkabelyje. Ir gavau į rankas per sezoną 40 tūkstančių eurų. 40 tūkstančių eurų? Jo, per metus čia, per vieną sezoną. Jo. Už ką? Nežinau, ten net nežaidžiu beveik. Tai aš norėjau sakyt, ir tau 40 štukų mokėjo. Įsivaizduoji? Tai gal vis dėl to apsimoka, ką aš žaisti. Mažiau ruoštis reikia. Visai kriterijų nebeturi jų. Tai jo, matai. O ir po to, kaip suprantu... Ne. Gal biški pakrito. Gerai, suprantu. Tai žodžiu, 40 tūkstančių Lietkabelis, basketinius, čiupkit šitą naujieną. Koks yra keisčiausias dalykas, kurį darai prieš veidrodį? Kaip visą. Tikrai antiek keista? Antiek keista. Tu nenori, tai kad aš čia tau koją šildžiau, nėra, žinok, keisčiausias dalykas tikrai. Gerai, aš tada... Sudainuoti Lietuvos laukai skambėjo. Lietuvos laukai skambėjo. Okay. Jo, tai čia tipo, kojas depiliacija Lietuvos laukai skambėjo. O ne, tik nedainuok. Nu gerai, dainuok, aš gerai. Tada, aš galiu išeiti. Tu gali pritart. Žiūrėk, man būtų žymiai lengviau, jeigu tu darytum
Gerai. Daryk. Lietuvos laukai skambėjo, šieną pjūtė madinu. Sūrus prakaitas varvėjo, širdžiai gera ir smagu. Gerai, padaryta. Aš tikiuosi drąsiai. Man žymiai sunkesni. Papasakok istoriją iš auksinės kartos pergalių šventimo, dėl kurios kažkam būtų gėda. Be pavardžių galia. Tiesiog gali inicialus naudoti. Gerai, tai drąsą paimsiu. Rimtai? Jo. Tai blogai buvo? Na, tai žinai, pirmas dalykas, kurios atsiminu, tai tikrai nepasakysiu. Gerai. Gerai. Gal buvo kažkai neatsimu, kur galėčiau, bet neatsimenu. Vieną po kito suvalgyti 5 bananus. Bet čia daug. Man čia laisva tai. Jeigu ką, aš turiu dar juostelių. Tai aš jau ką sutimpam, ilgam žaisiu, man tai ne problema. Lėktuvėlis skrenda. Opa, šaunuolis turim. Ar esi kada nors eterė ar scenoje buvęs neblaivus? Jei taip, papasakok. Jeigu ne, irgi. Gal aš visgi drąsą pasiimčiau šitame. Tai tu. Ne, gali būti, kad ir nesu. Bet dėl viso kito gal drąsą pasiimčiau. Nori valgyti irgi, ne? O Jėzau. Pažadėti vieną iš savo stand-upų artimiausių metu atlikti užsidėjęs halatą. Bet, ta prasme, tik halatą. Tik halatą? Nu, tai tik. Nu, tai nėra parašyta ten ir... Bet nėra parašyta, neparašyta ir triusikus ten. Ir... Gerai, ir pasižadu. Aš pasižadu artimiausią kažkurį savo stand-upą. Kurį filmuos turbūt? Ne, atlikti tik su halatu. Ačiū labai. Iki. Ar yra tekę dalyvauti treniruotėse po išvakarėse vykusi iš gertuvių? Jei taip, papasakok. Eina bananas lauk. Jo, iš tikrųjų per daug tų 5. Neapsipūkink. Buvo iš tikrųjų tokių dalykų, kai buvau gal jaunesniam amžiai, ne, visokiam. Ar galima šitą šlieti prie no klausimo prie auksinės kartos? Ne, iš ten nebuvo tokių bairių. Nebuvo, ten tiek du treniruočių, žinai, kiek mėnesį pasitreniruodavom ir viskas. Tai ta prasme jaunesniam amžiai, kai ten prie 6 B žaisdavot, ar... Ne, profesionaliam krepšinį. Buvo vieną kartą tokia istorija apie žvaigždėse, kai Šernius man pasitreniravo. Tai kažkaip ten taip išėjo, kad jo, iš gertuvių, kaip sakant, vakarykščių atvariau treniruotę. Nu, nebuvau, kaip sakant, jau ten tas neadekvatus žmogus, bet kvapas buvo neblogas turbūt, ypač kai pradėti prakaituot. Tai va, ir reikėjo, kaip tyčia, reikėjo žaisti viens ant vieno visą treniruotę prieš kitus. Ir treneriai stovėjo šalia. Tai realiai laimėjau viską. Okay. Ir viską jau sako, čia sušaukėm, einu į rūbinę ir ateina Hebra. Sako, girdėjo trenerį išniekėjo, tipo, kad čia sakyt žygį, ar nesakyt, kad nors, ar laimėjo, tegu būna. Bet žinojo, tai būčiau nelaimėjęs, būtų O yra pinigėlis. Kažkokios, ai, yra bauda? Tai jo, tai yra, aišku, iš pradžių gal pasišneka, taip toliau, jeigu tu nepripatys pažyvinėti, ten, žinai, ne kiekvieną savaitgalį, bet jeigu man daugiedienių išpuola. Tai aš nežinau, kaip skaito, jeigu daugiedienės, tai tada tik vieną kartą galima bausti už tas visas dienas, ne? Čia kontraktai, reikia patiksinti turbūt. Labai kitokia tavo sistema, negu aš įsivaizduoju. Kokį ilgą. Gerai. Aš praplėsiu, tarp kitko neperskaičiu iki galo klausimą. Kiek daugiausiai yra trukusios tavo išgertuvės? Tai turbūt, jo, 2 dienas gal, 2,5. Tai čia būna gal... 2 dienas? Jo, tai čia nedaug. Ai, nu kiek, tai... Kiek, šiaip, nesu aš tas, žinai, ištvermingas žmogus. Na, jo, ir dar nepabaigai galo skaityti. Ir, nu, kiek išgėrai tada daugiausiai?
Nežinau. Tai tu dažniausiai geri ir nebeatsimeni, kiek išgeri. Tai ir tu neatsimeni ir toliau varai? Tai aš neatsimenu, ar aš toliau varau. Okay, gerai. Viskas, labai gražiai susitvarkiai. Jo, gerai, palauk, dar tau liko. Papasakok apie prasčiausią savo pasimatymą ever. Visa. Nesąmonė? Kodėl? Visa. O, okay, kliuvo ir man. Išsivalyti dantis su oponento parinktų daiktų. Majonezu, kečupu arba garstyčiam. Aš taip nemėgstu kečupo, žinok, aš negaliu pakest. Tik nevers kečupo daryti. Čia jau vėliakas. Gal nori su visais padažais, kaip ne, sakant? Ne. Tavęs tu nemokė mama, kad negalima dėti su tuo pačiu, nes po to prarūksta. Jau tokio nepraktiškumo. Aišku, 40 štukų gauna, nu tai kur negadins pat? O, kokia šlikštynė marmalas. Nu dabar, bet kaip ratukais, kaip mokė mama, 5 minutės. Aš bananus valgiu. Ne, 5 minutės man dantenas kraujuoja. Tai neminkštas šerbetėlis, ar čia kietą nusipirka. Gerai. Nu, grastyčiai nekraujuoja, kiek aš žinau. Ir ležuvį reikia ten iki galo pavalyti. Blemba, man atrodo, aš galiu vemčiat pradėti, nu vimčiat. Nieko yra čia valyti. Pada. Juk normaliai, gal tos protinis ten, krūminis. Kur tu ten susukai? Parodyk, normaliai, kad nesukčiauji, valaisi. Valausi. O, dantukai bus švarus. Ir ležuvi. O, Jėzus. Net toks kvapas, kaip... Kur išpjauti? Tai ant remėjų nespjausiu, gyv. Tai praryk. Praryk. Taigi maistas, ne dantų pastą, gali praryti. Nu šitą galėsi, jo. Šitą jau tikrai iškirti reiks. Viskas, gerbiamieji. Ačiū, kad žiūrėjot mūsų tiesą drąsą su gerbiamu Žygimantu Skuču. Mes jau draugeliai dabar, kurį gimtadienį kviesim vienas kitą, ar ne? Kuris kiekvieno pirmas? Mano sausio. Yes. Tai kur tu mane pakviesi, aš užėsiu. Brangiai ar pigiai, žinai. Okay, gerai. Nice.